Sveiki, kartais pasidarboti man tenka įvairiai. Ir ne tik sode, o pavyzdžiui ir miškelėje, kur norėtumėt sukurti gražią aplinką. Ir čia mes pasidarbavomės jau su pjūklais, su tokiais sekatoriais. Tačiau mūsų dizainerė sako, kad ir tas, ir sutinės šakas irgi reikia pašalinti. Ką daryti, su tais įrankiais nepasiekiam. Tai tada į pagalbą mums ateina štai toks įrankis. Ilgas pjūklas, teleskopinis, kurio irgi galime reguliuoti. Ir jų turime įvairių modelių ir trumpesnių ir labai ilgų. Čia yra italų gamybos Falket įmonės įrankis nuostabos. Ir dabar pažiūrėkime, kaip jis mums padės. Ištrauksime maksimaliai. Čia yra maksimalus aukštis, žiūrėkit. Ir čia jau galime pjauti ir labai aukštai, žiūrėkit. Puiku, dar aukščiau. Lengvai, o dar aukščiau. Ir tenai susitvarko kuo puikiausiai. O jeigu norėtume nupjauti dar aukščiau kažką, šitai pušiai tikrai nereikia. Kaip sakiau, turime dar ilgesnį pjūklą. Taigi sulankstytas, kad taupyti vietą, jis užima vietos tikrai nedaug. Ką galime reguliuoti, tas irgi yra naudinga. Pavyzdžiui, jeigu pjauname žemai, tai galime tada kam padaryti štai tokį. Ir tada pjauname horizontaliai, arba netgi žemiau. Įprastai dirbant, padarome štai tokį kampą. Čia reguliuojasi, paspaudžiam šitą mygtuką ir traukiam, paspaudžiam ir traukiam, paspaudžiam, traukiam. Pabaigoje iššoka štai šitas mygtukas, kurį, jeigu norime vėl atgal gražinti, paspaudžiam šitą mygtuką ir viskas, ir tą vėl dirbame su šiuo. Kada dirbam, taipogi užspaudžiam, kad būtų patikimiau, ir pjaunam. Kažkas gal pasakys, ir man anksčiau irgi iš karto į galvą šauna mintis, kad čia reikia atnešti kopėčių ir su kopėčiom tiesiog su trumpu pjūkleliu galime pasidarbuoti. Tačiau, žinokit, kopėčios tai yra gan pavojingas dalykas. Man teko nukrysti ne vieną kartą. Šis įrankis yra visiškai 100% saugos. Kartais labai nepatogu prieiti brūzgynai kažkokie, jo, arba šitą pušį, pavyzdžiui, reikia nukarpyti, nuvienėti, tai va, prašom, žiūrėkit. Per atstumą tiesiog. Labai lengvai. Ir kada pjauname horizontaliai, tai atkreipkite dėmesį, kam pat štai taip turim padarom. Trys judesiai. Du. Puiku. Labai naudingas įrankis. Labai patogu, žinokit. Ir lengva. Užsisakykite, jeigu reikės jums pjauti kažką aukštai arba labai aukštai, puikus įrankis. Užsisakykite, naudokitės ir sėkmės.